aukštaūgis. Sabonis. Sabonis. Sabas. Gerai, tai čia rubrika mūsų studijos svečias dabar. Aurelijus Šilkenius. Labas, Aurelijau. Labas, labas. Tai tamsta esi kaip ir šitos telebačinijos, kaip ir direktorius. Nu, buvęs. O kodėl būlės? O kas atsitiko? Kas atsitiko? Išeit reikėjo. Apsivogė? Apsivogė, visą apsivogė dabar. Nu, dabar kokius ir mes vagėm visą. Tai laidus vagėm. Aš tai pernai pamenu, pavogiau kitoj televizijai valstybinėje. Nesakysiu ką, balanė matė. Jeigu šiandien kartais šitą apspjaustavę, šitas tai tu nepykė, o ne, jau gerai. Savas, savas. Šiandien atsikėlė jau. O, prabūdo. Miegok šiandien. Gal esi buvęs, kaip sakoma, Aurelijau, šitasgi biksų basis, taip? Nu, truputėlį, kelis metus grojau. Pagrojo bičias ant basufkės. Irgi laidus išvogiau ir teko išeiti. Teisingai, teisingai padaryti. Kodėl nusprendėjai, kai buvęs vadovas, tada įsileisti mumis čia, nes iš visur mumis metą? Gražus buvo labai. Jo, ir įdomus. Čia apie mumis gražus. Tai gerai, tokia ta rubrika buvo Aurelijum Šilkinium, buvusiu lapių televizijos šefu. Kitą penktadienį bus penktadienio pokalbiai su Audrium Girdžadu. Tai ačiū padalėdami. Nu, pirmiausia, norėčiau pašnekėti apie tai, apie šitą tą sprogimą, kur buvo prieš savaitę Vilniuje, kur neva tai sukrėtė visus. Iš tikrųjų ir gerai, kad susprogo. Reikėjo jau pamokinti šitą spaudą, nes, nu, aš tai nesuprantu, tik kas padarė, va. Šiandien reikėjo pamokinti tuos žurnalistus palaikius, kurie leidžia savo bet ką. Nu, sakau, bezabrazija yra. Kale, kas čia galėjo padaryti? Vat ne. Aišku, vat paspausčiau dešinę, kas padarė va taip. Na, pasakysiu aš jums, vyrukai, visas šitas dalykas yra labai, labai sena istorija. Visa tai prasidėjo 32 metais rugsėjo mėnesiu, kuomet aš specialia užduotimi vedinas nukeliavau Vilniun pas Lenkus ir padėjau tenai bombą. Bet ale taip stipriai užsukau laikrodžiaus mechanizmų, kad jį dabar tik tai siganulino. O senis padarino. Senukas, ateik čia, tu. Aš atrodo, kaip žvirbliukas nekaltas, bet kaip padaro. Ale, prie smetonos, prie Lietuvos, tai buvo diversantas. Diversantas, senuk, ateik čia, senį. Kaip tu tą bombą, kaip keliavai miškais, taigi labai pavojinga buvo turbūt. Buvo tikrai labai pavojinga. Pamenu, davė man raštikis tą bombą. O ta bomba buvo kaip tortas suviniota, kaip iš multfilmo apie krokodilą geną, kur štagi šupokliaktri ar kas. Važiavau miškais kaip knygnešys, koks ir šunės visi ant mane šlojo. Bet apsiskaičiavau su laiku. Ir sprogo bomba tik tai dabar Lietuvos ryto namelyje. Nu, senis padarė, nu, бомбу сигнуль, ну, 3-4 кладки разнесло. Ну, senis spaudžiu tau ranką, tokį kazėlą kaip tu tik penktą puslapį, kad tave krušūnys aplotas. Nu, senu, gerai, gerai, šiandien reikėjo pamokinti žurnalist palaikius. Ale, išsijuosia, kad dedant visu ant vyriausybės, ant šitugi, kai šiandien... Ant agent Lietuvos deda, ant Lietuvos, ant šventą reikalą. Išmata savo srutas pilant šitą Marijos, šitą Marijos? Marijos! Marijos žemelės, fuck! Vyrai... Nekos, nusivalyk šitą. Vyrai, kaip sakant, noriu pasiūlyti jums įdomią temą apie politiką pašnekėti. O, kur įdomumas, kur neišsamti klodai. Kur keturi vyrai, tai iš karto ir apie politiką šneka. Apie politiką, apie bobą šnekėsim vėliau. Nu, aš tai esu konservatorių Tėvynės sąjungos fanas.
Šaništa. Ale bet gal teisingai pasakęs. Aš čia galvoju, kad konservatoriai tai yra pati geriausia partija Lietuvoje. Nu, tarsi tai, bet kita vertus, pažiūrėk, iš tie LDDP-iškai, taigi tokie, nu kaip tai, praktiškai pastatę Lietuvą ant kojų. Nu, kaip sakant, bet jie ir gerai atrodo. Pažiūrėk, Šleževičius, aukštas gražus vyras, kaip ir Brazauskas. Nu, aš irgi taip skaitau, bet kita vertus, pažiūrėkim į šitą į Landsbergio. Taigi tautos sąžinė vienome, tokio vieno špigutai visa tautos sąžinė, klausyk. Nu, čia teisingai pasakėj, broniu. Ai, tu senis, čia nelieiskas. Fupuč. Aš galvoju, nu kas galėtų būti geriau? Ar, nu, bet LDDP, nu, taigi komunistai. Kaziol tu česki. Kas? LDDP ne komunistai. Kas? LDDP yra ūkininkų sėbrai, kurie pastatė visą šitą reikalą ant kojų. Ai, tu komunistai. Kur Vagnerius prišyko, cian Brazauskas sutaisė išlovį, kaip sakoma. Aikį šio komunist palaikė. Tu pats, Aikis, Zbignevas teisingai sako, aš tau, aš tau fakas šio. Aš tevinę sąjungos narys, aš jum į galvą visiems duosiu. A ty ne naižai, a ty ne naižai, Česlovas, ne naižai, Kaziol. Aikit jūs iš viso. Aš tau nieko nesuprotu, kad šio vyksta, pavadinu. Aš žinau vieną partiją, LDDP. Aš žinau, kad komunistas. Ах, ту лярва комуністиня! Ах, ту сяні, швіз! Як що? Ах, ту Чеслова, я завім глушик, як гальма, що? Шістяк! Бражавськиня! Ні, ні, Чеслова! Аж ти головою, кад геряша, айти пасімельсті. Радіо Шау! Ale vat kaip pameni, kaip pasiskaitai tas knygas, tie lietuviai karžygiai, tie visi senoliai, ta visa jų didybės, jis mane, kai Žalgirio mūšis, kai buvo, bet kad jo nebuvo. Aš tai kolegas skaitau, kad jokio Žalgirio mūšio nebuvo, bo suprask vienas labai paprastas dalykas, atėjo Lenkų kronikininkas, nu ir lietuviai gyvaišingi žmonės, pavaišino. Nu girdė. Aš žinai, lietuvis ir papasakot mėgsta ir sumeluot kartais. Jeigu reiks lietuvis, tai ir kelnes nusimantos metą. Nebuvo jokio Žalgirio mūšės, aš skaitau, kad nesam. Nu, aš galvoju, kad kas, bet Darius ir Girėnas tikrai Žalgirio mūšėje dalyvavo ir negrįžo smūšų polį. Ai, tu iš jūsų. Ai, Zbignevas, aš... šventvagys. Šventvagys ir melagis. Ir ne lietuvis vis. Aš jums pasakysiu, kad Žalgirio mūšis tikrai įvyko. Mano tėvas perdavė man tai, ką jam perdavė jo tėvas, o būtent magnetinę juostelę, kurioje yra užfiksuoti Žalgirio mūšio garsai. Ir jeigu dabar Zbignevas uždės ją, mes kaip tik ir išgirsim tai, kas vyko tada. Išgirsim. Av, grabu išgirsim. O ką mes ten girdėsim? Gerai, tegul Zbignevas uždėda, paklausysim. Щоб попусти стало, немці проклятий, крижачу галву свій козли вонючі! Карту просмях, тому діти! Білий клоусикет, ковідов та сахо! Вірай, кайре фланга, журякет! Ковідов, свіжи! Лянкай твоя, скубеш і поява! А майка, пішай букстрел, дяка! Щабри, усі, поляки, літвіни і тоді, перш я гайла говорить! Які ж перші, які немцям за шиворот, виворот з'яли, то цепелінов перший покушать! І... Білий клоусикет, ковідов та сахо! Вірай, кайре фланга, журякет! Ковідов! Лянкай твоя, скубеш і поява! А майка, пішай букстрел, дяка! Как-то просмяхтом вот